Labas vakaras. Ir vėl ketvirtadienis. Daiktų istorijos. Kaip visada, ne tik apie daiktus, bet ir apie juos. Įdomiai, netikėtai, kitokių rakursų. Kai kurie jūsų tikriausiai prisimena tokią keistoką dainelę. Tos dainelės įvairių variantų yra. Man žinomas priedainis į Rygą, į Rygą, į kaliošų fabriką. O iš tikrųjų mūsų istorija yra apie žmonės gyvenančius Lietuvos ir Latvijos pasienyje. Mes kai kada juos įžūliai vadiname skerslatviais, o jie visai neįsižeidžia. Jie sako, kad jų sostinė yra labiau Ryga negu Vilnius. Istorija apie Lietuvos ir Latvijos paribio gyventojus. Latviško kraujo gyventojus. Šiaurės Lietuvos gyventojai, pavadinti skerslatviais, visai neįsižeidžia. Ryga daugumai jų žymiai artimesnė nei Vilnius. O ir istorinių ar giminystės ryšių čia galime rasti beveik kiekvienoje šeimoje. Šitam krašte gyvenantis žmonės vis tiek susiję su to Latvijai. Paklaust, koks artimesnis miestas ar Vilnius ar Ryga, tai Vilnius man svetims miestas. Ryg, tai aš visas gatvys žino, nes močiutė veždavas mum, kadangi vien ted gyven Rygoj, tai važiuodavom jos lankyti. Ten pusėseris užaugė, kart lakstėm tom Rygos gatvėm, tai tas miestas jis man labai savas, bet čia ne tik tai man. Čia visą tą kraštą žmonėm, jeigu nuo čia va tiesiai laukais, 3 km jau Latvijai. Tai tiek priekių mainas, tiek kraujo ryšys mes su ta Latvija susiję. Ir tas vis tiek tas artims miestas yra mum šitam pakrašty gyvenantiem žmonėm yra ne Panevėžys, ne sakykim Rokiškis, ne Vilnius, o yra Ryga. Aplink Biržus, skirtingai nei mažojoje Lietuvoje ar Vilniaus krašte, žmonės lietuviškų ir latviškų žodžių nemaišo, bet moka abi kalbas. Paprastai tariant, nekalba maž lietuviškai ar poprostų, bet šneka taisyklingomis lietuvių ir latvių kalbomis. Realiai tai aš puikiai moku latviškai šnekėti, nes mano dalis giminiais Latvijoje gyvena, reikia su jais bendrauti, vienas dalykas, o kitas, kad jau ta Latvija tiek jau čia arti yra jinai, nuo pat mažens, dabar gal kiek toliau buvo kurį laiką. Kai buvo sienos, dabar vėl jis sugrįžta ir ta Latvija už mūsų namų už 400 metrų. Tai mes su ta Latvija visai to ryšio negalim, kaip pasienio gyventojai, tas ryšys jau jis turi būti. Nuo seno iš šių kraštų buvo traukiama į Latviją ir mokytis, ir dirbti, ir parduoti, ir apsipirkti, ir net pramogauti. Nuo mūsų iki Rygos yra 85 km iki Rygos centrą. Su Ryga buvo nuo Biržų susisiekimas toks, kad per dieną važiuodavo 5-6 autobusai maršrutiniai iš Biržų į Rygą. Tai tada vat ir iš ryto išvažiuoji, vakarė grįžti, apsipirkęs, pasižiūrėjęs, pramogavęs. Jūrio seneliai, latvė evangelikė liuteronė ir lietuvis Romos katalikas susipažino Sankt Peterburge. Ten juos nuvijo pirmasis pasaulinis karas. Po jo grįžo į Lietuvą, bet čia jiems teko nelengva dalia. Močiutė buvo liuteronė, jis buvo katalikas, turėjo pabėgti šitą kaimą į namus, bet jis čia nelabai irgi norėjo priimti už tai, kad buvo tos dogmos, kad katalikas su kataliku turi. Tai jie čia turėjo atskirai išeit gyventi, pamiškiai name, gavo hektarą žemės, pasistatė namelį. Šiuose kraštuose įprasta miestuose, miesteliuose matyti net keletą bažnyčių. Evangelikų liuteronų, evangelikų reformatų, katalikų. Kapinės irgi kelios. Protestantų kapai gerokai kuklesni, o ant kryžių juose neišvysite nukryžiuotoje. Skiriasi ir apeigos. Teigiama, kad šio namo egliniai pusapaliai rastai 18 šimtmečio palikimas. Įdomu, kad šis namas žinomas ir tuo, kad čia gyvenęs žmogus buvo
evangelikų, reformatų, bažnyčios varpininko sūnus. Visai neseniai šis žmogus, Nemunėlio Radviliškio šviesuolis, paliko mūsų pasaulį. Sodyba išliko kaip tikras, tikras praeities paminklas. Apie religijos, tikėjimo reikalus dar pakalbėsime, o dabar apie tradicinę biržiečių gyvenseną ir papročius. Ponia Neringa mus priėmė autentiškai atkurtoje jo senelių sodyboje Sodeliškiuose, kur saugomos šeimos relikvijos. Tiksliau, jos laikoma šaltajame trobos gale. Stancija, sėklyč arba paprasčiau šaltasis galas. Kodėl šaltasis? Todėl, kad dažniausiai pečias čia nėra. Jeigu aš turiu 40 hektarų žemės, tai ta miška tikrai labai maža. Malkos išein valgyti virti, duonai kepti, alui daryti, garą traktorių užkurti, pirti kurien. Tai kiekvienas žabelis ir taip sunaudojams. Todėl vis šeim glaudžias gyvenamam galan, o šitų galų tik tai naudoji vasaros met, žiemui svirs kaip sandėlys. Merginos tekėdamos tradiciškai atsiveždavo kraitį, kuriame nuo žmogaus gimimo iki jo mirties reikalingi daiktai. Buvo audžiamos ne tik drobės rūbams, patalynė, rankšlošiai, bet ir laidojimo juostos. Jeigu žmogų laidodavo, karstų leisdavo arba su virvėm, bet labai gražiau daug būdavo su laidojimo juostom. Taip pat duobkasiam dovanodavo, nes duobkasi kaimo vyrai, tai jiem turėdavo paruošę irgi rankšlošius, kuriuos laidotuvų met parjuosdavo, kad jie išsiskirtų iš minios ir jiem kaip padėkų už tą darbą, kurį jiem atlyka. Ir kas įdomu, kad duobkasių niekad nesodindavo prie vieną stalą. Juos, jeigu yra gedulingus pietus, tai juos sodindavo atskirai prie stalo, nes jie kažką galėjo parnešti iš kapinių, kai ką atsiduobė. Ponios Neringos močiutė buvo žinoma šio krašto pribuvėja. Gerai pažinojo augalus, mokėjo ne tik gydyti, bet ir burti. Pribuvėjos, kai prasidėt gimdams, atein į tų šeimų, jų atsivež, priim gimdimu, dažniausiai gimdams priimėdėdavo pirtelį. Pirtelės dūminės, ten karštis, sunaikin dūmą, virusas, bakterijas, taip pat geriaus viet, švariaus. Ir priim gimdymo ir 10 dienų gyventoj šeimoj. Nes kai tas moteriai po gimdymo vien ko yra karsti. 10 dienų jį negalim keltis. Tai jį padėt prižiūrėti vaiks, tvarkyti sūkį ir po 10 dienų tada tik tai į kitų šeimų. Ir 20-ojo amžiaus pirmaisiais dešimtmečiais gana dažnai mirdavo ne tik moterys, bet ir maži kūdikiai. Galvodavo vis tiek žmonės tamsus, kad tas nelaims atneš piktos dvasios. Ir nuo tų piktų dvasių visai stengdavas apsisaugoti. Tai ir vat prie mūsų sodybos to koplytstulpis, kuris neįleidž piktų dvasių į kiemą. Prie namo aug dėmedis, kad tos pikts dvasis sulaikytų ir neleistų į gryčių. Pasak virš durų pakabint. O jeigu jau atėjo į gryčių tos piktos dvasios, tai kabindavo sod spindavo. Pagrindinė soda paskirts būdavo kabint virš nelaimingą kūdikėlę lopšį. Jeigu gimdama met mirė mamytė, tai reiškia, jau tos piktos dvasios kažkur čia sklanda. Virš ligonė lovos kabindavo, virš jaunųjų kabindavo vestuvių met, kad ta šeim, kuris susikūrė, gyventų meiliai, santarviai, kad jiems viskas būtų geras. Na, kur vestuvės, ten yra alus. Šis apeiginis gėrimas Šiaurės Lietuvoje yra ne tik tradicija, tai gyvenimo būdas. Biržų krašte, visai netoli nuo Nemunėlio Radviliškio, ant pat Nemunėlio Mėmelės kranto, Dauguviečiai. Ne miestelis, ne miestas, o tik tai kažkada būsio didelio ūkio centras – vienkiemis. Žinomas visoje Lietuvoje, tik tai tikriausiai retai lankomas. Čia gimė teatralas, aktorius, režisierius, pjesių autorius, Borisas Dauguvietis. Čia lankydavosi jo dukra Galina. Čia Dauguviečių paribio žmonių, kuriems buvo nesvetima ir lietuvių, ir latvių kultūra. Šeimos lizdas. Gaila, gyvenamojo namo nėra išlikę, bet štai dabar stovime prie pastato, kurio rūsyje pats Borisas Dauguvietis pasakojama virė alų. Ko gero čia ir gimė sumanimas statyti pjesę, kurios pagrindinis herojus Žaldokas iki šiai dienai puikiai žinomas Lietuvoje. O kam tau?
alaus paslaptis. Dar klausiu. Gerą alų padaryti yra didelis, milžiniškai didelis daiktas. Alų virė ne tik klasikiniu herojumi tapęs Žaldokas. Jis čia gaminamas kiekvienuose namuose. Ta profesija alų dariaus, nu, jinai kažkiek sumenkus yra, bet jinai nėra išnykus, nes tikrai dar čia galima atrasti daug tokių žmonių, kurie tikrai sugeba padaryti gerą, tvarkingą alų. Ne pasigerimui, o atsigaivinimui. Sveiki, sveiki. Nu, čia visokiausių stebuklų. Duonalus ir... Alų pagal senas tradicinės receptūras ir šiandien verda Kalvis Algis Laumė. Tam net specialus pirties pastatas suręstas. Pradžia – alaus salinimas. Dabar pilam salyklą ir maišom. Nepagautų į gumulus salyklos. Supiltas salyklas ir kiek ilgai? Jis turi pastovėti dabar bent porą valandų, tada bus perkreistas į tekintuvą. Ir būtinai turi būti drobė užkluota. Nu, taip, todėl kad atitinkama temperatūra turi būti. Kol salyklas brinksta, ponas Algis ruošia natūralų tradicinį filtrą. Į statinės dugną dedami alksnio pagaliukai, beje, naudojami daugybę kartų. Pasirodo, jie suteikia gėrimui spalvą. Ant jų klojamas toras luoksnis šiaudų. Čia paklojam patalėlį. Šiaudai kvietiniai turėtų būti geriausia arginiai, aukšti. Tada dezinfekuosimės, perpilsim kardančių vandenį. Po poros valandų vėl aptinkame aludarį plušantį prie statinę. Dabar putrą perkrėsim į tekintuvą. Salyklas užpilamas verdančiu vandeniu. Visų meistro paslapčių neišduosime, kad tik tevaliai nepamanytų, jog mokame gaminti alų. Tačiau dar bus verdami apiniai, dedamos mielės ir tik tada gėrimas paliekamas rūkti. Dabar supilstysim alų į bačkas, tas procesas vadinasi alaus koštuvės. Košimas tai vadinasi pilimas per smulkų labai setelį, kad nepapultų jokių šiukšlių, kad būtų švarus alus. Vakar buvo darytas, o šiandien jau koštuvės. O gertuvės kada bus? O gertuvės bus to jau. Pripilsim mėsotį ir duosim paragauti svečiam. Anksčiau visada aludariai susikviesdavo kaimynus. Nekviesdavo patys kaimynai, žinodavo, kada koštuvės ir ateidavo. Todėl, kad alus uždyka. Koštuvėse išgertas alaus skaičius nesiskaito. Beje, alus šiaurės Lietuvoje labai skiriasi. Pasvalietiško nesupainiosi su biržiečių jokių būdų. Alų gamin ir Pakruojis, alų gamin ir Pasvalys, bet atrodo, va, tokie artimus tie rajonai, bet tas alutės tikrai labai skiriasi. Jeigu biržiečių alutės toks yra skaidresnis, tai pasvalietis pasakės, mes tai ko? Mes ne al, o mol gėrim. Tai vat, jau tas ir tarmė išduot, ir tas molis, tai yra pasvaliečių als jau yra toks mutnesnis, ne toks skaidras kaip biržiečių. Šiam kraštui būdingos ir ypatingos virenės. Galingi kaminai maistui ruošti. Panašus beje, kaip ir Žemaitijoje. Šiandien tik jie ir belikė. Nebylus buvusių gyvenimų liudininkai. O mes traukiame į kitą šiaurės Lietuvos miestą – Akmenę. Pas ponę Valdą Janiną, tikrą latvę, gimusią ir užaugusią Lietuvoje. Visų pirma, išmokau kalbėti latviškai ir žemaitiškai. Nes ir tėtos, ir visi latviškai kalbėdavo. Daug žodžių yra panašių, tačiau skiriasi gramatika, skiriasi linksniavimas, skiriasi kai kurie žodžiai, raidės netgi. Beje, ponios Janinos dukra ir anūkė taip pat kalba latviškai. Tik jų šneka tikriems latviams kartais sukelia šypseną, atrodo keistok. Nu, kuo geri batų zinat? Mes
Runajam, ką jau makam tą runajam? Zinams, latvieši kadreis varbūtų nesaprot, nemakam jaunų vardų, kuri pėdėj atradušės pēc otrā pasaules kara praktiski. Tā ka runājam tādā mājas valodu. Mēs kalbam tā tokia namų kalba, nemokam literatūrinės kalbos, tos bendrinės latvių. Bet kažkiek va, žodžiai, kurie po antro pasaulinio karo laikotarpio atsiradė, tai jų irgi nemokam. Nu, arba suprantam, bet nevartojam. Tai iš mūsų pasijuokė, kad mes kartais naudojam tokia ir širces, ir tai yra pusiau tokie gal germaniški žodžiai. Nu, tiesiog būtinė naminė kalba, kur kalba moteris virtuviai su vaikais ir būna taip, kad namuose su tėčiu būdavo persijungi žemaitišką kalbą, kokią jau ten išeina, o su mama arba su tėtomu automatiškai tu net nejunti, kaip kalbi. Ponia Janina, evangelikė liuteronė, krikštita ir konfirmuota Alkiškių bažnyčioje. Katalikai labai meldžiasi Marijos, o liuteronis Jėzaus. Aš esu krikštita čia toj Alkiškių bažnyčioje ir sutuokimus kunigas latvių ir vaikai, konfirmacija 16 metų, vat, kuo skiriasi dar nuo katalikų, kad konfirmacija 16 metų. Latviškai iesveitybės, tai toks išventinimas, jau kad pats gali žinoti, ką pasirinkti, galbūt ir tą tikėjimą ir visą kitą, nes jau esi 16. Tikėjimo tradicija ponia Janina perdavė ir jaunimą. Anūkė Sima tuokėsi šioje bažnyčioje. Nuotaka stebino daugybę svečių prie altoriaus žengdama per protėvių kapines. Liuteronams tai nuostabos nekelia. O vasaros pabaigoje čia vyksta tradicinė kapų šventė. Man tai šita bažnyčia tokia ir ateinančiam, ir išeinančiam. Mes patys ir plovėm bažnyčią, puošėm prieš vestuvės. Eini, matai lentynose, ten kažkur pakavota yra, kur tėčio darytos žvakidės. Ir nu toks labai jaukiai ir labai sava bažnyčia. Kapų šventė tokia kaip ir nu, didžiausias įvykis liuteronų bendruomeniai, bent jau šitoj bendruomeniai yra. 3 rugpjūčio sekmadienį. Pradžioj vyksta mišios, o po to lauke tas pamaldas su giesmėm jau vyksta užmirusius. Būtent lauke viskas įvyksta. Ir tada palei upę nusėda piknikiukai jau po visos šventės ir tiesiog tokie labai gražūs giminių pabendravimai. Toks štai persipinęs tas Lietuvos, Latvijos pasienio gyvenimas. Gyvenimas žmonių, kurie nei kiek neįsižeidžia pavadinti skerslatviais. Bandydamas pristatyti šitą siužetą, iš tikrųjų patyriau tam tikrą vidinę įtampą. Matote, koks patogus gynybinis skydas. Manote, pasirodo nieko panašaus. Ir tik tai darant įrašą sužinau, kad elgiuosi visiškai idiotiškai. Tai yra puošni teatrinė rankinė ir nešioti ją reikia taip, kad bandas matytųsi. Kaip reikia naudoti ir nešioti šitą daiktą, irgi taip sunkiai įsivaizduoju. Matyt, reikia nešioti kažkokiu būdu, o va šitą galima pasikabinti ant kaklo. Matot, kiek visokių svarbių detalių. O šitą mažytį, kurią neaišku, ką gali įsidėti, nu gal žieptuvėlį ar mažą galų buteliuką. Iš tikrųjų, tos moteris yra labai paslaptingi padarai. Ir jos turi tokį keistą, būtiną aksesuarą. Turi beveik visos, arba nori turėti. Rankinuką, arba rankinę, arba delninę. Mūsų istorija apie rankinukų pasaulį. Skubame pasakyti, nemanykite, šis pasakojimas ne tik moterims skirtas. Priešingai. Vyrai gal net svarbesnė šios istorijos dalis. Turėsime šį vakar saldainiuką. Štai užmeskite truputėlį akį. Specialus skyrelis mums, vyrai. Jo pavadinimas N21. Kantrybės netrukus čia paganysite akis. Labą dieną, labą dieną. Gatvėje iš tikrųjų negalima bučiuoti rankų. Bet žinokit, aš kaip buvęs Vilniaus ceremonmeisteris, pats sugalvojau ceremoniją. Labai malonu. Taip.
Tai gal kartu ir keliaukim, tai pamažu. Tai prašom, prašom. Jo, tai šeimininkė. Prašom, prašom. Į... Nors vietos valdžiai ir nelabai patikimi atrodom, visgi užsukim. Beje, Gaidys Dobryninas vertas atskiros istorijos. Pažadame ją kitose mūsų laidose. Niekada nebūtume įtarę, kad kažkur Rokiškio kraštuose vidury miškų rasim tokį įspūdingą pasaulį. Prašom, užeikit į mamą. Nustabiausiai. Rankinių. Dirbtuvės. Tikra rankinukų karalystė. Kitaip nepasakysi. Kiek iš viso čia yra? Dabar 885. Jums svarbu kiekis? Šiai dienai. Ne kiekis, ne. Nemira Statulevičienė, sodybo šeimininkė ir šios įdomios kolekcijos savininkė dar nematė svečio, kuris užėjęs neįsižiotų. Vau, tai būtų visa šita daugybė iš karto jau pirmas vaizdas būna, tai jau kaip užsidaro stalčiai, aš tada pradedu šnekėti, taip duodu pasidžiaugti jau tegu jau. Ponios Nemiros rinkinyje ne šiaip sau rankinukai. Iš beveik 900 čia esančių, kaip pati jis sako, nerasime nei vieno normalaus. Nei vieno. Čia labai gražu su paslaptim. Čia, sakiau, pramuitininkai, reikia užsienin važiuoti. Moteris, jeigu tokį rankinuką muitininkas atidarė, patikrina, a čia gali parsivežti. Čia dar tiek ir tiek gali įsidėti. Va, grožybių pravežti. Šitas telefonas, tai jau, žiūrėjau parduotuvėn, žiūriu. Nesuprantu, kažkaip kaba taip keistai, pasiimu. Nu, tikrai rankinukas, jisgi atsidaro realus rankinukas veikiantys. Esu apkitėm dėtis gali. Čia iš alaus kamštelių apmėgstų irgi vienetinis, tikrai pasaulyje niekur tokio nesurastų. Apmėgsti alaus kamštukai, taip, apmėgsti alaus kamštukai ir padarytas rankinukas. Vat ir spalvingas ir džiaugsmas. Turiu arbatos rinkėjo krepšį. Jis irgi turbūt daug prakaito matė žmonės. Nu jau jį nešys visiškai besvoris, iš nendrelių padarytas. Net burtų rankinę turiu. Raidės atrenka, ta rodiklė surenka raidės, paskiau surenka skaičius ir taip arba ne, ir saulė ir mėnulis, čia visa burtų knygai netgi turi. Škryta pavadinimas kažkoks yra tai burtų knygai. Sunku patikėti, bet tokia nemenka kolekcija surinkta vos per 5 metus. Kai ponia Nemira pradėjo, vieni juokėsi, kiti atsargiai stebėjo. O 4 suaugę sūnų sakė, mama, na ir sugalvojai, sodybą pirkom sau, šeimai. O va išėjo rankinukams. Labdara, labai padeda šiuo laiku, čia jau išganimas visas ir šiaip visą galis internetas, taigi siunčiuosi. Ieškau, kad visokias puslapius vartau, ieškau ir per pažįstamus, ir ne per pažįstamus, ir įvairiai, ir įsideru, ir įsiprašau. Ponia Nemira, bibliotekininkė, saviveiklininkė, renginių organizatorė, bet prisistato trumpiau. Žmogus prie meno. Aš pirkau, kai mokėjau šitą, jie įdėjo moteris dar šitą man. Rinkti keistus rankinukus jį pradėjo, kai tvarkydama nusipirktą sodybą aptiko užkištą voratinkliais apėjusį krepšį. Šitų namų pirmas rankinukas, aš tokius patipindavau prieš 40 metų. Nu taip, bet čia jau dabar paveldas. Mano jaunystės čia, taip. Ir mūsų jaunystė vienoda, tai čia mūsų jaunystė, sakykit, mūsų jaunystė. Nu nežinau, gal jūs tą jaunesnį. Aš jaunesnis? Ne. Tai jūs jau ne. Aš jį pasilikau kaip tiesiog istorijai, galvoju, tuos namos nugyventos, tegu nors vienas gražus daiktelis lieka, jeigu jo žiūrkės nesugraužia, niekas jo nesunaikina. Ir prie to gal po 3 mėnesių radau pirmą rankinuką iš vinilinių plokštelių. Ir galvoju, kažkoks likimas, čia vienas atsirado, čia per 2 mėnesius kitas ir galvoju, iš ko žmonės dar gali padaryti rankinukus. Ir va tas cinkelis ir viskas, ir užsukė. O užsuko taip, kad laikykis. Kai pasklido žinia apie ponios Nemiros rinkinį, eksponatus siūlyti ėmė ne tik Rokiškio ponios ir panelės, bet ir nepažįstamos rankinių savininkės iš visos tėvynės Lietuvos. Buvo vienu metu tai kaip lavina. Aš gaudavau po 6, po 7 siuntinius, pakuoju ir džiaugiuosi. Ir man buvo amžinas kalėdas, aš išpakuoju ir vėl žiūriu, kaip gražus nuotraukai, dar kitaip atrodė, kiek čia tų visokių. Tai bet svarbiausia, kad būtų jisai arba nestandartinis, nu, kažkokia paskirtis jo labai ypatinga, arba iš ypatingų medžiagų, arba formai. Kažkokia įdomi, keista, tiesiog tokia. Ne tai, kad jis senovinis, aš visai neturiu noro rinkti tiesiog senovinius, tam yra muziejai. Tie, kurie vyresni, dar atsimenate. Pirmieji spalvoti televizoriai ir pasibaigus programai, ekrane išvystate tokį vaizdą. Pasirodo, jis gali puošti rankinuką. Taigi, tik išskirtiniai eksponatai. Kuoktelėje, vis patikslina šeimininkė. Sukabinti jie nebet kaip, pagal tematiką. Lik mokinukai suskirstyti į būrelius. Tai čia yra muzikiniai. Muzikiniai, tai žinoma ir muzika, iš kur sklinda. Iš ekranų sklinda muzika, iš radio aparatų ir pagrot gali muziką sukurti. Yra netgi grojančių, jeigu nenusėda elementai. Dabar ne, turbūt jau
man baigės elementai čia labai mes, bet ilgai paieškojus, rastumėm čia ir muzikytės. Sportiniai, su sportbačiais, tai turiu ir Sabonę sportbatį, turiu rankinukas. Atsisiųstas, turiu Sabonienės, va, gražuolis toksai. Ir čia visas kampas Saboniukų, va, mažų rankinukų. Hanna Montana, pavyzdžiui, toks rankinukas, tai jis ypatingas tuo, kad įėjimas tik per, nu, kaip sakė mes, per kaklą, per gobtuvą. Va, atrodo, kad pasiūtas iš šitų, iš marškinių. Merlin Monroe labai daug yra populiari matydėti ant rankinukų, nu, išvaizdi moteris. Tai čia tie sportiniai, o čia jau visi peltinukai. Minkštučiai iš įvairių, iš šuns plaukų, iš knatų kažkokių, iš Vilnos burbuliukų. Ir vat kiekvienas yra čia asmenybė, nes kažkuri moteris jį su meilė jau darė ir kažką visų galvoja, kaip jį užbaigti, kad jis patiktų, kad tiktų ir patiktų. Prabangiausi tai būtų jau čia šitie karališki gražuoliai. Čia jau jų įvairovė tai nenusakoma, iš kreuklės padarytas, galiai kreuklės, taip iš metalo irgi vidus šildėtas aksominis. Jeigu tie vakariniai čia visi jau prabangus, tai čia yra keliauninkai. Tai va šitą istoriją, žinau, iš moterį numirė Mačiutė ir Marti pasiūlė man, sako, arba mes ant aukštą stovį, arba mes išmetam, neturim kur dėti, arba tau atiduosiu. Tinka, dvipusis gražuolis, baltas, amerikoniškas rankinukas. Šita bolkė mano yra iš, jau tikrai iš netradicinių medžiagų, tai gali būti ir kreuklelės, iš užtrauktukų, vienas siūtas rankinukas iš užtrauktukų, kitas irgi iš užtrauktukų, bet jo šalia sudėjus atrodo, kad jie net panašumą nėra. Tai papuoštas va, kamšteliais kažkokiais, iš krioksas, guminys visai, šlanga tokia. Tada yra va, iš padangų, grinai iš padangos ir dar su šitais greitkelio ženklais. Ir dar netgi su priedu yra net teisėm įsidėti žmogui. Va, irgi iš gumos, paprastos gumos. Irgi iš netradicinių medžiagų, tai yra iš kavos pakelių, iš pakuočių. Va. Čia mano kaimynas siūva. Mes surenku tuščias pakuotės, atiduodu, tai va. Ir atvežtinių jau irgi iš pakuočių, bet jau nebe kaimynas siūta, jau atvežta irgi. Iš nendrių lasdelių visiškai va, su juo net, kaip skrabalais gali pagrot net. Iš va, juostelių, kaip mes pradiniai mokyklai darydavom, kitokius kilimėlius, tai va čia normalus, realus rankinukas padarytas, kažkas irgi pasidarbavo ir įsidėt gali. Ir čia sietkas. Ir turiu visai tarybinių, kur jau neždavom laužigulinę, primas pakelį ir duonas, bakanėlį. Eidavo vyrai grįždavo po algos iš darbo. Veidrodys irgi yra rankinės formos, čia fotosesijai pasidaryti, tai prie jo jau labai pritraukta irgi rankinės su veidrodėliais, tai su lūpytėm. Vyrai gal ir šypsosi, bet moterys beveik nė viena neatsilaiko. Žeina į Nemiros trobelę ir nebeišeina. Kol žiūri, iščiupinėja, etiketes ir skaito, išsiaikščia. Mūsų laidos redaktorė gal pusę kolekcijos išsimatavo. Kitai pusėj nebebuvo laiko, bet būtų dar norėjusi. Nebejotinai mūsų aukšta kilmės moterys, galbūt ir ta pati visiems žinoma Barbora Radvilaitė, tikrai turėjo kažką, kas priminė dabartinį rankinuką, tik tai dabartiniai yra gerokai didesni, nes juose turi tilpti visas žmogaus, kurį vadiname moterimi, gyvenimas. O kažkada užteko, kad tilptų tik titnagas ir skeltuvas. Ir beje, ne moters, o vyro krepšyje. Pirmieji rankinukus, kaip dabar juos vadintume, pradėjo naudoti būtent pirmykščiai vyrai. Vienas iš seniausių rankinuko prototipų, gal kuprinės labiau prototipų, yra gyvūno žvėriuko išnara. Lieka tik tai kailelis, lieka kojytės, jeigu didesnis, tai gali net susitvirtinti, užsirišti. Tai čia vat yra tos pirmykštės bendruomenės šiauriečių, yra tokių išlikusių gaminių. 9-10 amžiuose žvėrių ir gyvulių kūnus jau išmokstama buityje pritaikyti nuo ragų iki kanopų. Iš ko tik negaminami krepšiai? Iš odos, gyvulio mašnos, labai dažnas dalykas. Vis tiek žmonės visą tai, ką jie turėjo, jie niekur nepaleisdavo vėjais. Ne vien tik iš odos. Na, pavyzdžiui, galėjo būti va, toks liepos kibirėlis, tarkim. Nu, jisai kaip ir vandeniui. Galėtų būti riešutukam, galėtų būti, na, maža kam tiesiog įsidėti. Kelis kiaušinukus gali susidėti, persinešti. Beržo tošės, indai. Jie galėjo būti ir kaip indai. Galėjo būti didesnis krepšys su rankena permestas per petį. Viduramžiais išpopuliarėja kapšai su diržu, beje, pirmiausia, irgi tarp vyrų.
Čia yra kario 10-12 amžiaus toks aksesuaras. Šitas vat yra viduramžinis. Čia greičiausiai yra Vytauto laikų, kunigaikščio Vytauto laikų, na čia kopija aišku savaime. Naudota čia avies arba ožkos oda minkštesnė ir čia yra, pažiūrėkite, kiek visokiausių galimybių įsidėti. Viena kišenytė, kita kišenytė, čia dar kišenytė. Viduramžiais moterys irgi nusižiūrėjo tą pačią madą ir pradėjo kabintis rankinukus prie diržo. Nes yra surasta ir vyrų, ir moterų kapuose, net vaikų kapuose yra tokių kapšelių. Kas randama juose, tose, va, tarkim, kapšeliuose, tai moterys ten turėdavo pasidėjusios adatą, adatinę su siūlais ir adatom, kažkokią amuletą, nu, galbūt kažkokie dalykai neišlieka, sunku pasakyti, ką dar galėjo turėti. Gal kažkokį papuošalą papildomą žiedą, tarkim. O vyrai skiltuvas, titnagas visada tokiame kapšelyje. Na irgi, kai kada žiedas, amuletas gintarinis irgi labai dažnai atsidurdavo kapšelyje, kad jisai nepasimestų. Rankinuko prototipas lietuviškame tautiniame kostiume Delmanas išpopuliarėjo 18 amžiuje. Tik prūsų, arba kaip dabar vadiname, mažojoje Lietuvoje. Tokią puošnę kišenę, pasiūtą iš šilko, vilnelės, medvilnės, Pamario moterys rišasi iki pat 20 amžiaus pradžios. Delmonuose laikomas maldaknygis, rožiniai. Manoma, kad Delmoną mažlietuvės nusižiūrėjo iš Europos kaimynių. Gal ten tos vakarietiškos mados tiesiog labiau didesnį įtaką darė. Vakarų vokiečiai, šita pusė greičiausiai galėjo tai būti. 20-ajame amžiuje rankinė įvairiausių formų, dydžių ir medžiagų sulaukė tikro aukso amžiaus. Įdomu, kad beveik visi iki antrojo pasaulinio karo gaminti rankinukai tikrąją to žodžio prasme buvo tik rankinukai. Tai yra nešami rankoje. Po karo imta masiškai gaminti rankines skirtas nešioti ant pėties arba per petį. Dar vėliau išpopuliarėjo didžiuliai paplūdimio stiliaus krepšiai. Moderni moteris suvokė ko gero tik jai vienai suprantama tiesa. Spinta namie per didelę vienai rankiniai, todėl joje turi atsirasti po rankinę kiekvienai progai. Šį damų poreikį žūtbūt stengiasi patenkinti garsiausi pasaulio mados namai. Beje, ar žinote, kad ko gero žinomiausios pasaulyje prancūziškos Louis Vuitton rankinės gimė iš medinių dėžių? Taip. Dėžių ir skrynių, skirtų daiktams transportuoti. 1854-aisiais dėžių prekybininkas Louis Vuitton pagamino pirmąjį rudą lagaminą. Gaminiai sulaukė stulbinamo populiarumo. Netrukus meistras lagaminą sumažino iki rankinės. Vuittono klientėmis tapo karalienės, aristokratės, artistės. Kuklios meistro dirbtuvės Paryžiuje greitai virto elitiniais mados namais. Mūsų laikais aukštuomenės ir kitos damos be elegantiško rankinuko sunkiai įsivaizduojamos. Vyresnieji laido žiūrovai, pamenate? Žavioji prezidentienė Jacqueline Kennedy. Kino deivės Audrey Hepburn. Sophie Loren. Jų stilių kopijuoja tūkstančiai, o gal ir milijonai pasaulio moterų. Didžiosios Britanijos ir Šiaurės Airijos karalienės Elžbietos antrosios juodasis rankinukas tapo tiesiog legenda. Daugybę metų tarsi prilipęs prie jos didenybės. Kas žino, gal ir ponios Nemiros kolekcijon atklydo kokios nors įžymybės glaustas daiktas. Gal pavyzdžiui pačios Merlin. O gal pavyzdžiui tebekvepiantis princesės Dianos kvepalais. Galbūt, nešioja, tikrai nešioja. Iš tokią daugumą tikrai negalėjo būti, kad nenešiotų. Turėjo nešioti. Daugelio savo rankinių kilmės ponia Nemira nežino. Jos kolekcijoje eksponato istorija prasideda nuo tos dienos, kai čia patenka. Šitas irgi iš Amerikos, čia šachmatininkų buvo pas mums konkursas. Ir jie žinodami atvežė galvoje vyrai ir dar domis va rankinukais. Keturios moterų kartos nešioja tą rankinuką ir dabar jau mergaitėm nebereikia. Tai jeigu norit, sakau, ačiū Dievui, kad jūs atvežė, tai va labai gražiais prabangus uždarimas toksai. Ir rankena išsaugota, oda dar na, kad nenusibrūžintų, tikrai jau šitiek metų išbuvęs ir kaip naujas. Čia šitie vadinami, jeigu tarniškai pasakyti, tai machniukai, mes vadindavom taip, telefoną maišiukai tie. Va, ir kažkokių kriauklyčių padarytas, išpjaustytas, irgi kiekvienas atskiras gabaliukas jau yra kaip meno kūrinys. Na ir pagaliau žadėta dovanėlė. Paslaptingasis ponios Nemiros skyrelis. Nu, bet kiek tų liemenukų, eik tu pefan, ką? Neįsijauskite.
čia tik rankinukai. Yra prašę parduoti, nesuprato esmės iš pradžių, kodėl mes čia vienoj parodoj buvau, tai irgi tie, kiek klausė, kiek ne. Namotis taip skolino. Nei tai namoju, bet skolinu. Nu, tai bet šokoladus mėgstu, tai jau skolinu. Sako, tu kaip tu turi šitiek 800, turi tu kasdien gali su kitu. Bet aš dažniausiai jau drožiu su tuo pačiu. Man jis patogus, mielas, talpus. Ir labai retai, žinokit, savo keičiu. Be progų jau, kai tema, tai taip jau tada jau pasiimu, ką reikia ir draugiam sunešam. Svečiams, lankytojams pramoga, o šeimininkiai dar ir rūpestis. Beveik 900 rankinukų nešildomame sodybos name ponia Nemira laiko tik šiltuoju metų laiku. Rudenį atvėsus orams nukabina, supakuoja ir išveža sausai laukti pavasarį. Tada vėl švieson traukia. Entuziastė. Ir taip jau 5 metai. Nu, man patinka. Man patinka, šito mėgau jos. Tokio medicininio prietaiso jau, ko gero, nei poliklinikoje, nei ligoninėje nebesutiksite. Senovinis termometras, gyvsidabrinis. Ne tik termometro reikėtų ilgai paieškoti. Neberastumėte ir vienos svarbios profesijos. Nei kaimuose, nei miestuose jau nebeturime medicinos felčerių. Žmonių, kurie ilgus dešimtmečius teikia pirmąją medicininę pagalbą. Skuba greitoji. Per metus jos 1500 gyvybių šaukėsi. Ir skuba Aldona Pakeltienė jau 10 metai. Jokios sudėtingesnės įrangos, jokių saugumo priemonių. Jokios navigacijos neišvažiuojamose kolchozo laukuose. Net telefono ir to jokio. Tiesiog va taip. Kukli felčerė ir dar kuklesnis jos lagaminėlis. Tai kiek dienų, kaip temperatūra yra? Nuo pirmadienį. Jaunesniai kartai matyt gryna egzotika. Žiūri šiuos kadrus ir negali patikėti. Bet vyresnieji mūsų laidos žiūrovai, ko gero, liūdnai linguoja galvą. Graudžioje sovietmečio realybėje jie, tie kaimų ir miestelių felčeriai, buvo herojai. Neretai didvyriai. Šį vakar išgirsime neįtikėtinų istorijų apie profesiją, kurios jau nebėra. Kai tyčia šimtai išėjau bičių daug pažiūrėti, bitė dangėlą, o man ką dangėlė, tai aš jį tik nenumirštu. A kur įgėlė bitė? A, tai įgėlė, tai įgėlė rūkan, o kairiai rūkan, o čia negalėjo jau duosti. O tai kas dabar skauda ranką? A dabar neskauda ranką, dabar tik galvų labai skauda, nu. Ir va čia neva stundas, va nemažina pasukti visi. Sunkiai čia jinai darinėjasi. Ir va čia yra tokia sterilizacinė. Pažiūrėkite, čia yra iš anų laikų sterilizuoti bintai. Taip ir liko. Nes aš manau, kad labai parodyti įdomu, kokiom sąlygom. Tiesiog neišmesdavo dabar tai ką, paėmė, išmetė į šiukšlyną ir pasiėmė naują. O tada reikėdavo visą tai sterilizuoti. Esame Trakų rajone, pastate, kuriame beveik pusšimtį metų sovietmečių veikė Tolkiškių kaimo felčerinis akušerinis punktas. Liaudiškai tariant, ambulatorija. Ji buvo įkurta 1959-aisiais. Čia dirbo plačiai žinomi Trakų apylinkėse sutuoktiniai medikai Martusevičiai. Kai vyras per nelaimingą atsitikimą žuvo, ambulatorijoje liko viena felčerė Birutė. Ji su trimis vaikais čia pat ambulatorijos pastate ir gyveno. Čia žiūrėkite, va šalia buvo knygos ir vaikų lygos visos. Ir tarp kitko jos yra gerokai pavartytos. Čia jos užrašai visokie. Kiek jinai čia yra prirašiusi, žinokite. Gražiai rašė. Aha. Tikra laimė, kad senąją Tolkiškių ambulatoriją po daugelio metų įsigijo žurnalistės fotomenininkės Lilijos Valatkienės šeima. Šviesų žmonės, kurie apdulkėjusiose felčerės daiktuose pamatė nebevertęs senienas, o istoriją. Žmogaus, profesijos, o gal net ir ištisos epochos. Šių dienų, ypatingai jaunam žmogui, tai yra labai įdomus faktas. Nes kai šiais laikais žmonės gimsta baltose ligoninėse, kur yra
sterilu. O čia jūs įsivaizduokite, šitas namas neturėjo jokio vandentekio. Vanduo buvo šulinyje. Kibiras šitas yra autentiškas. Tai vat įsivaizduokit, ir puodas autentiškas. Tai savo pasėmi vandenį, nusiplauni kažkur tas rankelės, nu ir toliau. Tualetas buvo malkiniai. Nebuvo jokių sąlygų. Praktiškai, mano galva žiūrint, tai yra antisanitarija. Aplinkui laksto vištos, kurias augina moteris tam, kad pavalgyti šeimą turėtų. Kriuksi paršiukai jos tvartukose. Pamenate, tokia spinta su stiklinėmis durelėmis stovėjo turbūt kiekvienoje ambulatorijoje. Lentynuose indeliai, vamzdeliai, lašai, tepalai ir dar bala žino kas. O jau tas ambulatorijos kvapas, aš man regis užuodžiu jį ir dabar. Čia žiūrėkite, netgi surašyta, kas čia turi būti toj vaistinėliai. Jodas, klyjei, vazelinas, amoniakas, valerijonas, validolis, analginas ir aktyvuota anglis. Va. Ir va yra daiktų, kurie yra čia sudėti. Irgi čia yra autentiški tie vaistukai, likučiai tie. Plus yra žinynas. Žinynas yra vaistų anotacijos toks daiktas. Ir tai reiškia tos vaistų anotacijos, čia jinai turbūt paskaitydavo, kas čia nuo ko yra, nu ir ligoniai paskirdavo, kadangi išsilavinimai tų felčerių, nu jau nebuvo tokie. Nenusimink, tėvų, pasveiksi greitai, dar iš festivalyje sušoksim. Tai reikia gali atsisakti. Visokio amžiaus, su įvairiom bėdom, Tolkiškų kaimo felčeriai Birutei Martusevičianiai priklausė prižiūrėti 4 kolchozus, 15 kaimų, iš viso apie 750 žmonių. Čia daiktas matuoti nėščiosios moters pilvui. Ir taip nustatydavo turbūt dydį pilvuko. Tada yra atrastas irgi daiktas, kuris yra kūdikio matuoti vonelėje vandens temperatūrą. Ir jis yra 59 metų. Kalbant apie tuos baisiosius įrankius, aš nežinau, kam jie buvo skirti. Man tokia kaip viduramžių kankinimo įrankiai atrodo. Čia kažkokia šakutė, aš nežinau, ką su ja krapštydavo su ta šakutė. Šitas įrankis, aš nežinau, ar jinai galėjo dantis taisyti tą felčerį. Ko gero, čia gal kitiem tikslams, gal kažką nukasti, nukirpti, gal kokį nežinau, siūlą ar ką. Tai kiek iš tikrųjų buvo ambulatorijų Lietuvoje? Tai 1987 metų gruodžio mėnesis 1035 ambulatorijos per visą Lietuvą. Iš jų tik tai 30% atitinka minimalus sanitarijos higienos reikalavimus. Tik 30%. Labai nemaža dalis šitų visų punktų įrengti privačiuose namuose. Tučius, kur 18 km nuo Viekšnių, rajone Kamčiatka vadina. Čia daug kas šeimininkavo. Per 2 metus 4 felčeris praėjo, neištvėrė, pabėgo. Medicinos punkte neradome šeimininkės. Susirgo. Kas jums, Danutė? Gripas. Na, kaip darbas čia patinka? Sunku, nelengva. Tolimai kaimai labai. Paskui labai daug gyventojų. 969 kažkas. Apie 1000 maždaug. Per miškus labai šlapia. Tiesiog duobėtas kelias ir išbristi negalima. Nu, net su arkliu išvažiuoti sunku labai kai kada. Tuose felčerių punktuose buvo ir balsavimo apylinkės. Yra likę Birutės Martusevičinės sąrašai, kas kaip balsavo. Felčerė, kiek jinai atlikdavo darbų, kai pagalvojo, jinai ne tik tai gydydavo žmonės. Jinai tiesiog jos palaikydavo morališkai, viltį suteikdavo, kad jis pasveiks. Jinai priimdavo tos balsus čia, jinai skaitydavo paskaitas fermų melžėjoms. Ir visą tai paimti, žinai, ir pamiršti, nu tiesiog yra negalima. Gaila, bet liesdami šviesios atminties felčerės Birutės daiktus, jos pačios atvaizdo šį vakar neišvysime. Felčerė buvo jau sena, jau jinai nebedirbo, kadangi jau buvo panaikinti tie punktai. Ir aš kai atvykau, aš ją čia pamačiau, jinai buvo labai baikšti. Jinai išgyveno Sibirą. Jinai pasakojo apie tą laikotarpį ir labai pasakojo labai baugiai, manydama, kad jie gali išvežti dar kartą. Jinai net pati nenorėjo fotografuotis. Nes sako, tu manęs nefotografuok.
tu fotografuok viską, ką nori, bet tik tai ne mane. Išfotografavau viską ir palėpės visas, ir antrą tą aukštą vadinamą. Trakų rajonas 7-ame, 9-ame praėjusio amžiaus dešimtmečiuose, leisime savo pašmaikštauti, atrodo buvo vien felčerių, biručių kraštas. Suskaičiavome čia dirbus mažiausiai 4 felčerės šiuo vardu. Su viena iš jų, Birute Mažukniene, susipažinome. Ponia Birutė buvo anos Birutės, Martusevičinės, iš Tolkiškių kaimynė. Dirbo gretimoje Grendavėje. Nu, daktarė, vadino daktarė. Kitaip nevadino, arba daktarytė. Va taip paprastai daktarytė, kur ta mūsų daktarytė? Ir chirurgė buvau, ir pediatrė buvau, ir akušerė, ir terapeutė, ir psichiniai ligoniai. Nu ką, ir vaistus leidom. Buvo kolokio fermos, mokyklos, parduotuvės. Reikėjo dar tas tikrit, ir aktus reikėjo rašyt. Felčerė kaimo ambulatorijoje ponia Birutė dirbo 37 metus. Nors truputį esame netikslų, sakydami dirbo. Vietiniam žmonėms ji daktarytė iki šiol. Juokauja, kad norėtų jau jai ir nebebūti, bet kad neatsigina kaimynų. Tai žiūrėk, vienas beldžiasi vaistų suleisti, kitą žaizdą perišti, trečias patarimą. Ką daryt, kai žmogui reikia, dabar irgi, jeigu pabandykit nuvažiuoti Jonuškį, reikia nuvažiuoti Jonuškį, parvažiuoti, tai autobusų yra, tai nėra. 40 ambulatorijoje. Apylinkių vaikai, kurie jos akise augo, šiandien turi anūkų. Jei felčerė anais darbo metais būtų rašiusi dienoraštį, šiandien jį skaityti būtų nepaprastai įdomu. Tiek įvykių, tiek žmonių, tiek nutikimų. Vieną kartą, daktarytė, greičiau namo, galvoju, kas ten yra, ateinu, žmogus saujoj laiko žarnas. Ten du draugai susipešė, susimušė, tai žinokit, tas peiliu ir įvarė, bet visa laimė, tai žinokit, kad nu, nesupjaustė žarnų. Paskendo du vaikai. Vienos šeimos. Nu, mane pakvietė, jau jie buvo ištraukti iš to prūdelių ten paguldyti. Gaivinom berniukas, lyg bandė jau tas čiulpimo refleksas, jau lyg. Paskui ir greitoji atvažiavo, nu, nieko nepadėjom. Draugės vaikai, tai įsivaizduokit, kaip sunku. Kai tokios sąlygos yra, aš vat pagalvojau, dabar vat COVID-o akivaizdoje, kaip čia viskas būtų, jeigu tai būtų, kaip mes žinom iš istorijos ambulatorijų tų visų felčerinių punktų. Čia turbūt visi susirgtų, absoliučiai, 100%. Ne taip, kaip dabar, va vienkartiniai išvirkštai, dabar sakau, tik dirbk ir norėk, o tada reikėjo įsivyrit švirkštus, pasiruošt, įsiplaut. Tai vis tiek virinom į veną vienuose, vienam sterilizatoriui, į raumenis kitam. Taip reikėjo, tai buvo. Nu, tai paskui jau įsivedėm lyg vandenį, paskui telefoną. Anksčiau reikia, ką tai reikia, kolūkio kontorą, jeigu naktį prisikelk valytoją, kad leistų paskambi greitai. Susirgo vaikas kaime, tai ką darydavo? Atvažiuoja su arkliuku. Vienu momentu mano ir vaikai dar mažiukai, ir tolokai žinau, kad 4 kilometrus reikės važiuoti. Tai ką daryt? Tada vaikus į kailinį, įsukau savo ir važiavau ten pas tą ligonį. Atsimenu, važiavom su arkliuku pas naujagimį, o pripustyta viskas. Mes išvirtom su tom rotu. Įsivoliojom abi, atsikėlėm, atsisėdom ir toliau važiuojom. Pasibeldė žiema ir Vilniaus rajono naujo gyvenimo kolūkio duris. Deja, anų laikų pūgos nusinešė ir felčerių gyvybių. Daugelis vilėmės atsimena felčerės Zosės Petraitinės tragediją, nutikusią 1982 Šilutės rajone Natkiškių kaime. Tąkart per baisę pūgą felčerė išskubėjo pas gimdyvę priimti 8 jos vaikelio. Apie tai aš išgirdau ligoninėje. Tą naktį gimė mano sūnus,
Ir man tas įspūdis, tos dienos visos, vien tik tai kalbos apie tai, kokia puga iš tiesų buvo baisi. Zosė Petraitinė tuo metu buvo 54 metai. Jis išėjo ne pėsčiomis, kadangi buvo baisi puga ir šaltis. Šalčio buvo beje virš 20 laipsnių per tą pugą. Ir jai padėjo kolūkio traktorininkas. Ir jie važiavo kelio kažkokią tai atkarpą iki tos gimdyvės namų. Po to suprato, kad traktorius net nebegali pravažiuoti, nes pūgos praktiškai iki ausų. Ir tada ką, jisai sustojo, bandė ją išviesti kelią su savo tais žibintais ir jinai iškeliavo. Kol ta šviesa švietė, tol jinai matė, kur eiti, o turbūt vėliau jinai niekur nebematė. Felčerė pūgoje tiesiog dingo. Kaimo žmonės jos beviltiškai ieškojo net kelias savaitės. Tik tai praėjus gerokai mėnesiui, jinai buvo atrasta. Kaimo žmogus eidamas pamatė pusnyje raudoną šalikėlį kišantį. Ir jisai iš to šalikėlio suprato, kad čia žmogus toje pusny. Tai buvo itin apmaudinė laimė. Felčerė Zosė Petraitinė žuvo skubėdama pas naujagimį, kuris pasirodo, gimdyviai net nebuvo reikalingas. Susilaukusi 8 vaiko, moteris atidavė jį į valdiškus namus. Beje, likimas atseikėjo ir jai pačiai. Po kelių metų toji gimdyvė sušalo pusnyje. Lygiai kaip kažkada pas ją skubėjusi felčerė. Tik sušalo neblaivi. Jie net neįsivaizduoja. Tie jauni žmonės, kokios sąlygos buvo, kokiamis sąlygomis jų tėveliai ateidavo į gyvenimą, kaip jos gydydavo, kaip jos skiepydavo. Va, ir tai po truputį labai gaila, kad tas užmarštyn eina. Tai persalat? Nu, tai galima aš biškiukų vakar tie aušros kolūkiai, matai, jie filmavo, tai gal biškiukų peršalau to. Aha. Tai matai, tai ir susirgau, kaip tyčia, va dabar atvažiavo filmuoti, vėlgi, neturi kaip filmuoti, tai gulinti nors filmuoti. Tai nežinau, mažai ir nebaigs anys ir filmuoti. Niekad nenumirš, kol jį pabaigs filmuoti. Viso labo, mes baigiame. Estafetę perduodame panoramai. Joje daugybė naujienų ir faktų. Susitiksime po savaitės. O jeigu mūsų pasirksite, visada žinote, ką reikia daryti. Susiraskite mūsų laidas LRT mediatekoje ir draugaukite su mumis Facebook'e.